Kaip atrasti veiklą, nors daug paieškų yra išbandyta, bet nerandu savo veiklos. Tu važiuokit į stovyklą. Išsiaiškinsim. Tiesiog tai nesudėtinga. Jeigu aš žinau, kaip užduoti klausimas, nu dabar sudėtinga, jūs turite ateiti į eterį. Ir reikia kokių 5 minučių. Ir jums nepatiks. Nes visi, bet keista, ne? Atrodo, jeigu man pasakytų, kas pasakytų, tam, kad suformuot save į tokį, koks tu turi būti, nu, iš tikrųjų, būt laimingu ten, duoti rezultatą, reikia, mes dažniausiai sulaužyti, sudargyti visuomenę, suprantat, baigim, nu, žiūrėkit, 85 procentai studentų nedirba pagal profesiją, specialybę, kurie mokinasi. Nu, pagalvojat, jums viskas, atsakymas aiškus, ne? Nu, dažniausiai tikimybė, kad jūs pataiko tenai. Kaip aš. Tai aš už visai 4 stovių universitetus, tai iš vis. Ten inžinieriai, ten teisininkas, nu iš vis kažkas, ten nu, kosmosas kažkas, suprantat. Todėl, kaip atrasti, nu, visgi reikia atsakyti klausimą, ne? Nu, ieškoti, bandyti, vienas iš variantų. Bet šiaip man labai patinka, kai mano mokytas pasako, sako, tu nerandi kelią, o kelias atranda save. Nu, tave, pfiu, ne taip. Kelias atranda tave. Tai tu turi atsipalaiduoti ir išjaus, ar tai tavo kelias ar ne. Ar tu tai limpa. Mes pastovi įtampą gyvenam. Prote. Eik būk stomatologų, geras babkės uždirba, ne? Arba ten, eik būk ten kažkur, teisininkas. Nu, bet čia protas. O protas nepatems. Todėl reikia atsipalaiduoti ir sielą pajusti. Ar tai jūsų kelias? Toliau. Jūs gaunate energijos, tai jums atrodo, kad reikia daryti toliau, duodat protui užduotį ir jis daro. Nu, va tokia vat. Nu, aš kito variantų nežinau. Visus kitus jūs žinot. Per protą, populiariausią profesiją, surasti nišą, kokias perspektyviausi verslai. Nu, galiu pasakyti, atvirai, idiotiški buki klausimai. Nu, tiesiog, aš anksčiau irgi taip galvodavau. Nu, idiotiški bukai galvodavau. Reikia iškoti, vat, ką nori daryti. Ir todėl, vat, aš kaip stovyklas darau kam? Tam, kad išgrindinti. Nu, kad žmonės grįžtų, nu, netokie, kad juos net pažintų, ir namo grįžaitą, kostų. Pranat, kad tai turėtų aiškia strategiją viziją metam, bent jau metam, o to jeigu metus praeisi laikydamėsi viskas. Nu, aišku, reikia mokėti save keisti, reikia turėti aplinką, nu, daug visokių niansų, bet iš esmės, nu, tiesiog, nu, šviesėja akise, kodėl, nes aš paprasčiausiai uždavinėjau prastus klausimus. Kas lengviausia gaunasi, ką darėjai per visą gyvenimą, ir aš randu, kad ten viskas, va ten tą dariau. Nu, mes visi vis tiek ėjom to keliu, mus tas kelias laiko, bando, bet mes visai ten, tai ne tą, tai jo kelyje, bet net po kelių ten ant kelio, virš kelio. Nu, va tokie, šalykelis, va, mes tokie. Va. Ir per klausimas nėra sudėtinga, bet žmogui, aišku, nu, jam visada tikisi kažko kito, tokio keista labai.